Laisvėjant karantinu, nuo balandžio 22 dienos jau galima aplankyti artimuosius gyvenančius socialinės globos įstaigose, grupinio gyvenimo, bendruomeniniuose vaikų globos namuose, šeimynuose. Aplankyti artimuosius galės gyventojai, kurie yra pasiskiepiję arba nuo jų persirgimo koronaviruso yra praėję nedaugiau kaip 180 dienų. Nuo balandžio 22 dienos įsigaliojo nauja tvarka dėl gyventojų lankymo globos namuose. Tiek gyventojų artimieji, tiek patys gyventojai labai išsilgo savų ir artimųjų. Todėl ta žinia juos taip pralinksmino ir suaktyvėjo skambučiai, tiesiog skambina, teiraujasi, registruojasi, nori kuo greičiau aplankyti ir pamatyti savus. Įgyvendinant tvarkos reikalavimus, mes esame pasiruošę priimti gyventojų lankytojus pagal atitinkamą tvarką. Vienu žodžiu, lankyti gali asmenys, kurie yra persirgę arba pasiskiepiję nuo COVID-o. Neužilgo tikite sulaukti ir savo giminaičių atvykstančių? Nu tai čia, mani, kad jie įžada dar, mes sako, eisim, atvažiuosim kapalais, bet dar ne visi pasiskiepini. Atvykti lankymui turi užsiregistruoti iš anksto, suderinti laiką su socialiniu darbuotoju. Atvykęs į įstaigą, lankytojas užpildo paruoštą specialiai deklaraciją. Norint apsaugoti ir gyventojus, ir apsisaugoti nuo lankytojų, mes lankymą organizuojame atskirose patalpose. Po kiekvieno vizito patalpos yra vėdinamos, dezinfikuojami paviršiai. Vienu metu neleidžiam lankytis daugiau kaip vienam lankytojui.